Pirmoji bažnyčia iškilo 16 amžiaus pradžioje Radviloms tapus reformatais. 1636 metais Svėdasų bažnyčia taip pat atiteko reformatams. Kaip manoma, po karo su švedais ir rusais bažnyčia buvo sugriauta ir žymiai apgadinta, nes karui pasibaigus 1675 pastatyta nauja. Augant parapijiečių skaičiui, bažnyčia tapo per ankšta ir 1794 Svėdasų klebonas Mykolas Smolskis, remiamas Kristupo Radvilos ir grafienės Pliaterienės, prie senosios mūrinės bažnyčios, paliekant jai kairiosios navos koplyčią, pristatė naują medinę bažnyčią. 1930 bažnyčia atnaujinta. Per karą buvo apgadinta, tad po karo kunigo Survilos dėka dar kartą suremontuota. Svėdasuose kurį laiką gyveno Juozas Tumas Vaižgantas. Būtent Svėdasų Švento Arkangelo Mykolo bažnyčioje per 1894 metų naujuosius jis laikė savo pirmąsias šventas mišes. Istorinė Svėdasų bažnyčia pasižymi liaudies, baroko bei klasicizmo architektūrai būdingais bruožais. Bažnyčia gan didelė, beveik 38 metrų ilgio ir 17 metrų pločio. Halinio tipo, lotyniško kryžiaus plano su transeptu užsibaigianti siauresnė presbiterija ir trisienė apside. Transepto sparnai tokio pat aukščio kaip ir centrinė nava. Mūrinėje transepto dalyje įrengta dviaukštė zakristija. Čia taip pat yra senas laidojimo rūsys. Stogas kryžminės formos, apsidės trišlaitis, dengtas skarda. Bažnyčia apjuosta karnizu su modiljonais. Taip pat šis dekoratyvus elementas puošia ir pagrindinio fasado frontono šlaitus. Frontono centre įkomponuotas segmentinės arkos langas. Virš frontono aštuonkampis bokštelis su svogūniniu, taip pat aštuonbriauniu šalmu bei kryžiumi. Pagrindinio fasado durys dvivėris arkinės formos. Abipus jų aukšti arkiniai langai. Pagrindiniai šoninių fasadų ir transepto langai tokios pat formos. Bažnyčios sienos apkaltos vertikaliai siauresnėmis lentjuostėmis. Svėdasų Švento Arkangelo Mykolo bažnyčios presbiterija ir šoninės koplyčias riboja segmentinės arkos su raktais siaurose archivoltų lankuose bei toskaninio orderio kolonomis šonuose. Interjeras 1985 metais buvo iškaltas medinėmis lakuotomis lentelėmis ir taip prarado savo autentiškumą. Interjerą puošia Vilniaus meistrų pagamintas didysis barokinis altorius. Vargonų choras tris sienų išsikišęs į centrinę navą ir paremtas kolonomis. Šventoriuje stovi mūrinė neogotikinė varpinė. 1848 šventoriuje pastatyta mūrinė grafų Marikonių koplyčia mauzoliejus.